staliaus darbai būtų pirmaeiliai. Na ir, o dailidės darbų tai irgi šiek tiek tenka pasidarbuoti ir su kirvukais, su kitais instrumentais dailidės, bet tradiciniais instrumentais. Tiek stengiuosi, kaip sakant, save labiau dabar orientuoti, profiliuoti į staliaus restauratoriaus darbą, nes čia ir, ko gero, ir mažiausiai tų specialistų yra ten 10 tokių, sakykime, kurie dirba. Bet, sakykime, aš stengiuosi tą akademinę pusę išsaugoti, o taip visada medis buvo. Aš ir gamybai šiek tiek dirbau, ir darbų mokytojų, ir drožėjų būrelius vedžiau, nors pats nesu nei drožėjas, nei ką, bet žinau, kaip tai daryti. Nežinau, iš kur tai, gal ta seneliai mano, jeigu, sakykime, mano tėvukas vilkėjo rūbus iš jo mamos išaustos medžiagos, o tėvukas stakles buvo padaręs. Tai įsivaizduokim, čia tai yra, o jau mamos senelis, tai iš vis, tai jau aš jau jį mačiau, kaip jis dirba, tai ten iš viso buvo. Jis galėjo ir smuiką padaryti, ir ką norėjo. Mano restauracijoje, sakykime, staliaus gaminiuose, tai visada yra furnitūra, yra lankstai. Tai yra tokie šalkalviniai, kalviški dalykai, kuriuos aš galiu pats pasirestauruoti, pasidaryti. Bet tam yra kolegos, aš pas juos atvažiuoju ir juos įdarbinu. Priimtiniausias yra iš lūpos į lūpas, nes kažkaip man gyvenimas taip ir klostosi, kad aš su tais meistrais, jų ir nedaug Lietuvoje yra. Į kurį kraštą aš benuvažiuočiau, aš vis tiek rasiu tą tikrąjį to krašto amatininką. Kažkaip mums susidurdavo keliai, sakykime. Į Rokiškį nuvažiuosi, ten toks Vaclovas yra, kuris pirmasis Lietuvoje kubilus pradėjo daryti. Jis padarė pirmasis Lietuvoje kubilą, jis dabar tebestovi tas jo kubilas. Visų dirbtuvėse esu buvęs ir kai tu artimai pamatai, kartais aš linkęs tą sugauti tokią jų pasakytą frazę, kuri viską kartais pasako. Visą knygą gali perskaityti, nerasti, sakykime. Man patiko Stankaus tėvo tų jaunųjų sūnų Kalvio pasakytas, sako, kas geriausiai inkarą padarys laivui? Kas? Šilutiškiai Kalviai, visa kita. Kas padarys kryžių geriausia? Tai Vilniaus senamiesčio Kalviai. Nes ten bažnyčia prie bažnyčios jos reikia restauruoti. Tai tokia, jis pasako tokią frazę ir ten viskas pasakyta, knygų nebereikia skaityti. Sugebėjau išmokti tos dalykus. Galima ir tuo būdu mokytis. Kiekvieną dieną esame momente, kuriam tu esi, gali mokintis to. Jeigu tavo yra fokusas orientuotas į tos dalykus, tai tu ir mokaisi. Kažkiek internete pasiemi, kažkiek knygose pasiemi. Man su skandinaviškais tais meistrais yra tekę taip ir tiesiogiai susidurti. Ten irgi aš važiuodamas tokį klausimą, ar aš uždaviau, ar kitas irgi dailininkas vienas uždavė. Sako, o kada tas momentas, kiek daikto turi būti dar likę, kada jį verta dar restauruoti. Ir ten tokie muziejininkai, matosi, restauratoriai sėdė, tokie lėti, sako, kiek, sako, tai sako, čia, sako, ta karietava, matot, jos daug yra restauruoti, bet čia, sako, tik 25% buvo likę. Esmė yra kame. Kai tu turi tos 25% ir visą kitą prieaugini prie jo, o restauravime negalima, kaip kitur man yra Latvijoje važinėti pas gerus meistrus, kurie Švedijoje ten 10 metų važinėjo metai iš metų, susipažinot, negalima, kai tu imi ir, sakykime, po to įdedi į kažkokius kaip inkliuzus naują medieną, protezus ir po to seną daiktą privedinėjai prie to naujo. Tai čia gink Dieve, tau už tai galima jau rankas nukirsti ir atimti atestatą. Tai tos dalykus reikia intuityviai, man tų dalykų net nereikėjo mokytis, aš tą mačiau. O kiti meistrai ir pažymėjimus turintis eina atvirkštiniu keliu, ko negalima daryti. Visada yra esminis dalykas, mes galim, ką norim tą daryti, absoliučiai viską. Tik vieno dalyko, nesugadinkim seno daikto, vertingosios savybės ir visa kita. Tai yra kūrybos, nes ko tik tai dabar nedaro, yra ir kompiuterinė grafika naudojama. Tai, kas ten dabar buvo sunaikinta per šitos karus, kai ką atstatinėja, taip. Ir svarbu, kad tą kelią numatytų tikrai patyrę. Mes turim daug pasaulyje gerų paveldotvarkininkų, jų yra begalė ir Lietuvoje. Tai svarbu, kad šitie žmonės, kurie visą gyvenimą savo atidavė, jie ir darytų kolegialiai, priimtų tą sprendimą, kokiu eiti. Nors gali būti įstatymė, oi, tas kelias yra neįmanomas. Šiuo metu, jeigu aš to kelio nepriimsiu, kas ten žino, jie patys jaučia intuityviai, kad po 20 metų pasakys, čia ir buvo geriausias kelias. Mes jauskim, mes kartais tokie prisirišam prie tam tikrų koncepcijų ir nebežinome, sakykime. Jeigu Romoje, kai Venecijoje eini, ten jie irgi žiūri
visą laiką žiūriu dirbantis. Vienas griūna kampas, kitam restauruoja. Tam atrestauravo, ten restauruoja, šitas jau po kokių 10 metų griūna, ten tiek yra trapų, povandeninės srovės, ta Venecija grimsta, visa kita, bet jie pasirenka tokį metodą ir taip dirba. Pas mus ateina ir per 1,5 metų reikia visą objektą atrestauruoti. O kai Japonijoje 50 metų programa yra jų šventoviai, mediniai, kuo daugiau žmonių, kuo daugiau protų vienoje vietoje. Nereikia ego auginti ir čia galvoti, kad aš čia kietas, kad aš čia prisiskaičiau daug knygų ir aš čia jau galiu daryti. Jeigu mes išmoksim knygas skaityti, bet neišmoksim įsiklausyti, ką tas paveldo objektas pats šneka, tai mes nieko netrestauruosim. Čia taip iš karto neišeis, bet kai pradedi dirbti su to daiktu, jau pradedi suprasti, pradedi ir tą meistrą kartais suprasti, nes tu kai renki tą daiktą, kaip visada būna, kad ateinam, pasiemam daiktą, čia mes jį restauruosim. Oi, kiek iš čia kainuos, kiek visą. O restauracijoje taip yra, aš jau iš pradžių žinai, kad darbo bus vis tiek 2 kart daugiau, jeigu ne 3, ne 4 kartus, bet pasakyk jam ten iš karto, kad tiek oi, tada aš nedarysiu. Tu vien dėl to nesakai tam savininkui, kad to darbo, kad jisai bent jau pradėtų jį restauruoti. Čia vėl tam tikra diplomatija. Reikia dirbti su klientu, nes tu jauti, koks klientas tą daiktą turi ir koks likimas gali to daikto. Ne, tai yra labai gerai, nes tu ir mokaisi, bemokindamas šitos žmonės, tu ir pats mokaisi, nes matai, ką jie blogai daro, ką gal net geriau už tave daro, nes juk jie irgi neatvažiuoja. Mano dabar, sakykime, studentams tai yra viena, bet kai tu atvažiuoji, ten meistrai susirenka, nori gauti tą pažymėjimą, kad galėtų eiti į objektą, tai tu ir iš jų gali išmokti. Jau aš žinau, kad dabar Lietuvoje jau yra tokio jaunimo, kurie eis tuo keliu, aš jau juos sutikau, jau mačiau. Dailidžių, kiek mes turim Lietuvoje. Nu, pradėkim vardinti, mes jų daug tokių tikrų, aš jų keletą žinau Lietuvoje, tikrai, ir gerų. Bet jų tik tai, kiekvienam regione, jeigu 10 Lietuvoje regionų, sakykim taip, kaip pagal buvusias atkritis, po 1-2 visada rasim. Nu, kitam gal ir nei vieno nerasim, o kitam 3 tokius tikrus meistrus. Tai čia tokie prasideda ir ta sumaištis, tai gerai, kad mes Lietuvoje tokių turime, kurie gali iš nieko padaryti ir, sakykime, kai tu pasižiūri, kaip ten, sakykime, Norvegai atvažiuoja su projektu, turi 99% visko išlikę. Jie išsiema iš to gabaliuką ir jį ten su visais aparatais, viską žiūri šiuolaikiniam technologijom, jį tyrinėja. O mes įeinam į objektą, mes turime tiek autento. Ir mums jį reikia išauginti į tą 90. Tai lietuviai tikrai tokių architektų, tokių inžinierių, ir kurie dirba paveldosaugos srityje, aš mačiau, yra Lietuvoje, kurie sugeba iš to skropelytės išauginti ir tos dvarus netgi atkurti. Tai nesakykim, kad čia viskas blogai, gerai, čia tik tai reikia to vadovaujantis, paveldotvarkininko moralės kodeksu. Mes visada tik matom išorę, o paveldės, jeigu, sakykim, skandinavai, jie projektą į 2 dalis dalina. Aš kalbu apie samatinės dalis. Pirmiausiai samata nusimato nuardyti viską. Ką mes matom, ką darom. Ir žino, kad kol to darbo nepadarom, nedarom antros samatos. Pas mus samata jau padaryta visam darbui ir tam, ko mes nežinome. Tai kaip nebus tų negerų dalykų? Jie bus. Inertiškumo labai daug. O paveldė inertiškumas, kai yra tiek daug trapių dalykų, jisai nėra gerai, nes po to griūna dar labiau negu kai kurie dalykai, kai kuriuos išsaugome. Bet juk ne tik formą saugome. Reikia ir medžiagą išsaugoti ir dar daug sluoksnių kultūrinių. Taip, man tas žingeidumas dar išlieka. Aš šitoje vietoje jaunas esu, tikrai. Nes, dar šito nedariau. Čia reikės domėtis, čia reikės Taip, šitas man yra svarbu, nes tai irgi tam tikrą bagažą. Tai ateini, aš irgi, sakykime, tą patį darbą daryti, 2-3 kartus. Aš jau tą pastebėjau, kai man buvo kokie 305 metai, kad aš gamybininkų irgi negaliu. Aš buvau į tą sferę nuėjęs, gamybos sferą aš daug mačiau žmonių, kurie yra tikrai geri gamybininkai. Jie sugeba kaip tą laikrodį atstyguoti, gamyba veikia, viskas gerai. Bet po to, kai tu jau atstygavai, kažką reikia, tas manyje yra ir šičia, sakykime, man patinka tokie projektiniai darbai. Aš žiūriu į kiekvieną kaip į kitokį. Į tą pačią upę man nesinorisi antrą kartą bristi, bet tai nereiškia, pavyzdžiui, jeigu aš einu, sakykime, restauruoti duris ir analogiškas duris, gal aš jau visai kitaip mes dirbsim, bus kita grupė, kitas architektas, kiti reikalavimai, kaip pasakiau, kiek yra paveldo objektų, tiek paveldotvarkų. Ir aš daugiau į tą procesinį dalyką
save nukreipiu. Ir nenoriu, nes aš jeigu tik prisirišiu prie daiktų, tai aš jiems pradėsiu tarnauti. Nu, tai aš ne dėl to, kad aš nenoriu tarnauti, bet man ir nepatinka jiems tarnauti. Aš juos galiu, sakykime, prikelti. Tai kaip savotiška tarnystė. Nu, aišku, žymiai yra kilniau tarnauti žmogui, o ne daiktui. Bet reikia suprasti, kad nėra svarbių dalykų ir nesvarbių dalykų, nes visi svarbus dalykai iš nesvarbių dalykų susideda. Jeigu aš atgaivinsiu tą daiktą, aš po to galėsiu eiti ir sekantį žingsnį. Tarnauti, gal mano bus kitas žingsnis tarnauti tik žmonėms.